Na visi, 12 valandų. Čia yra žygis. Tai vis maršrutas atgimimo aikštė. Lydinė. Per mūsų keliuką Labrinciškis. Girulių miškas. Klaipėdos miškas ir vasaros estrada. Žygis, ne lenktynės. Na, dabar... A, sveiki, sveiki. Tai ko neprasinešėt, kad dalyvausit? Mes visada dalyvavom tokiuose miesto renginiuose. Aha. Turiu dar klausimą. O kodėl, pavyzdžiui, ne Rytis nedalyvauja? Be komentarų. Rytis labai vėlai grįžo. Iš panų. Iš ekskursijos, iš Latvijos. Aha, tai čia visi liberalų čia antro sąjunga, ne? Va, ir Rimą matom. Gali būti. Tad kaip sužinojate apie šitą renginį, no? Informavo mūsų Klaipėdos miesto savivaldybės viešųjų ir ryšių skyrius. Aha, o kitos visuomenės dalies nereikia informuoti? Ir dar buvo įdėta į mūsų puslapį, dėja visa šita informacija. Kaip galvoji, ar iš karto aplenks policijos automobilį, ar palauks truputį? Iš karto, man tai man atrodo irgi, kad iš karto. Kur sportininkai? O čia keletas. Čia keletas. Palipadangas gali žiūrėti, aiškiai, matosi. Ja. Nežinau, bus kokia 200. Aš manau, 217 bus. Ne. Kiek dalyvių jau turim? Kiek du ši... 211! Pasiruošę? Regis greičiai nevažiuos. O ir graži merginų yra. Du šimtai aštuoni. Ok. Ai, geras. Nu! O! Vat kaip reikia bergidą susiieškoti.